his work. Мянат манера гивенимо форма. Но еще шмянат и киргиранок, и тоже музыка, когда гира мянат и своего виса. Visą gyvenimą ir gyvenu nuo 4 metų, man atrodo, muzikos mokyklos. Tai va, visas mano gyvenimas yra menas. Aš turbūt elektroninę muziką visą pradėjau klausyti nuo techno, nuo didžiųjų reivų profsąjūzose. Tai aš ten kaip ir esu baigęs mokyklą, užaugęs ant vieną techno. Mokykloje klausiau dar hardcore, tai ten jau turbūt. Dabar aš mėgau kaip patapau jau sąmoningas kūrėjas ir sąmoningas elektroninės muzikos klausytojas, tai aš pradėjau savo gyvenimą nuo techno. Šiai dienai man tai yra viena universaliausia muzikos forma. Ta prasme, aš techno nematau kaip kažkokį tai vien stilistinį, tai galbūt labiau ateities muzikos apibrėžimas.